Labą dieną, čia Biliūno TV. Šiandien mes susirinkome prie Anykščių vaikų ir jaunimo užimtumo centro. Korespondentas Konradas mums parašė reportažą. Eime! Sveiki, esu specialusis korespondentas Konradas iš Biliūno TV. Šiandieną mus pakvietė Anykščių vaikų ir jaunimo užimtumo centras, tad užeikime. Štai čia esu su šio centro vadove Eugenija Baltronienė ir norėtume aišku paklausti keletą klausimų. Tai pirmas klausimas būtų, kokios yra šio centro veiklos? Vienu žodžiu čia, vienu žodžiu nepasakysi. Kieno ten kiša uodega, tokia ilga, puri ruda. Dantis pieši po šatrą, akis blizga kaip smala. Tu tikriausiai lapės snapė, pasaka apie tave man sekė. Tu tikriausiai lapės snapė ir esi labai gudris. Tu tikriausiai Mūsų veikla labai plati. Mes reiškia, registruojam kiekvieną savo susitikimą, jeigu pasižiūrit viršui pas mus yra. Tai ten yra veikla kiekvieną mėnesį, kiekvienus metus yra. Mes tą, ką darom, susitikimą darom ir iškart papytėm nuotraukas, vaikai parašo kas ir kur. Tai vienu žodžiu, vaikus makinam visokių darbelių, kaip matot. Norėjau dar paklausti, kokie ir kiek čia vaikų yra? Sąraše yra 56, bet nereiškia, kad jie kiekvieną dieną ateina. Jūs žinot, vienas eina į dailės 2 kartus, kitas eina šokt, trečias ateina į muzikos mokyklą. Tom dienom ne visi būna, bet taip sąraše yra 56 vaikai. Tai vaikai, visų pirma, aišku, reikia paklausti, ar jums patinka čia vaikai? Pavyzdžiui, kas jums labiausiai patinka? stovyklos, ekskursijos, viskas patinka. Kalėdų Kokiose stovyklose esate buvę? Vykėse, biržuose, ragužinėse, įvairiuose stovyklose važiuoti. Kokiamis dienomis jūs čia renkatės? Darbo dienomis iki 5 Sėdimai čia būnam, galim žaisti prie kompiuterio, darom darbelius. Ne vienas jūs kalbų. O dar toks svarbiausias klausimas, kodėl šis centras įsikūrė ir kodėl jo vieta tokia įdomi prie cerkvės? Kadangi pradininkas buvo mūsų kunigas tėvas Nikonas, jisai buvo parapijos šitos klebonas. Tai va, vienu žodžiu, ką jisai pasakė, kad yra, aš jums atiduodu šitas parapijas namukas, yra parapijos. Ir jisai jį atidavė mums, ir mes nemokamai naudojomės. Mes pasiėmėm ant savęs atsakomybę už patalpą, už aplinką, mes remontuojam, mes dažom. Va šiais metais dažėm namą lauką. Praeitais metais atnaujinam tą patį spalvą vidų ir kiemą visur, mes viską laiką prižiūrim, gėlės laistam ir prižiūrim ir žolės viskas išnešam. Susikūrė, tai sakau, jo buvo iniciatyva, mes padėjom, sukūrėm, čia yra nevyriausybinis, čia yra 4 fizinės asmenys, kurį pasirašėm sutartį, sudarėm ir įgyvojam jau, dabar pradėjom nuo birželio mėnesio 11 metus. Na, ačiū Jums, kaip ir visi mūsų klausimai sakyti. Ačiū Jums, kad pakalbinat, kad Jums įdomu mūsų centras, mūsų kiek su kitą kartą būna tokį simboliškų. Ir kas perka iš mūsų šitągi paradoj, tai mes būtinai vaišinam. Pavaišinai dar. Būtinai. Gerumą už gerumą, taip? Va, čiuki porą. Jim dabar jim. Ačiū. Prašom. Sakantis. Ačiū. Prašau. Čia mes jau grąžinam šeštadienį, bet nebuvo kada paimti, tik tai šiandien grąžinam iš garažo. Ir ausis girdėjo, ir akis matė šio nuostabaus centro veiklą, kuris jau ištuštėjo.